Sveiki visi Namacination kanalo žiūrovai, su jumis ir Miss Life, ir šiandien darysiu Black Ops 2 video. Tai šis video bus truputį kitoks, kad gameplayus bus DLC mape Uplink. Na tai yra iš pirmo Black Opso perdarytas mapas, per pirmą Black Opsą vadinosi Summitas, buvo kaip žiemos mapas, buvo diena jame, dabar yra aplinkas, kaip ir čia, nu, be sniego jis. Na, šviesos pakeistas, apšvietimas, spalvas, panašiai, naujoviškas toks padarytas kaip ir ateities mapas. Ir, na, vien žodžiu, iš tikto gameplay'us turėtų būti ganėtinai įdomus, 41:1, na, be didelių strygų, didžiausias visatas, žaidžiu su M-taru, Silence plus tokas, ten gal truputį pasikelsiu MSMC ar kažką tokio, ten PDW dar po keliui, tai va, nu, vien žodžiu, pamatysite. Taigi šiandien turiu žinių, tai turbūt rytoj apie 14:00 sekite mūsų kanalą, nes turėtume įkelt video, na da tiksliai nežinome, apie 15:00 rytoj bus turnyras Black Ops 2, mes jame dalyvausim su apytiksliai 14 kitų komandų, tai turbūt streaminsim, nežinau čia jeigu galimybės leis, jeigu rytis tada bus, tada turėtų būti apie 14:00 atsirast video ir per twitch.tv.namacination turėtų būti streamas, bet gali būti, kad jo ir nebus, tai iš čia neįstikinę. Tai va, tai jeigu bus streamas, tai na, mes tikrai pranešime apie tai. Ką aš galiu plačiau apie turnyrą pasakyti, tai turbūt jis truks porą valandų, nes 14 komandų turi sužaisti ir ten daug visų raundų, panašiai, tai iš tikrųjų pats tiksliai nežinau, kaip ten viskas vyks, bet vien žodžiu valandą prieš turnyrą paaiškės, kas prieš ką loš. Ten komandos visokios dalyvaus, ten dalyvaus, tarkim, vienas geriausių klanų Europoje, tai Vazapets arba WZ klantagą užsidėję, tai ten netgi trys komandos iš jų pusės yra, ten su geriausiais žaidėjais, kur ten rekordus visokius turi ir panašiai, tai iš tikrųjų na, vien žodžiu, tai tiesiog parodo, kad, nu, ten prancūzų turnyras, tai iš tikrųjų daug komandų rimtų ir labai bus įdomu iš tikrųjų išsibandyti savo jėgas prieš juos. Na, nes kaip ir mes irgi, kaip ir norim parodyti, kad esame visai neblogi. Na, ir tikimės porą pergalių nusimti, turbūt porą pralaimėt, na, kaip ir realistiškai žiūrim į tokį dalyką, iš tikrųjų. Svarbiausia, na, patikrint, ką mes sugebam, iš tikrųjų. Tai va, čia svarbiausias dalykas, nes kaip ir pirmas toks rimtesnis dalykas bus per vadų mum. Na, ir vien žodžiu, šaunu, kad aišku vyksta kažkas va tokio per PC. Na, tada turbūt prieikime prie kitos temos šiandien, tai man, kaip matote DLC gameplay'us, tai aš DLC gavau iš savo draugo OutTouch'o. Na, užsienietis padovanojo man kamo pirmąjį ir antrą paką, padovanojo man DLC, šiaip ten vėliavų pakus visokius, vien žodžiu, ten pripirko man visokių dalykų iš tikrųjų. Ne, nežinau, turbūt kaip draugui, kad su juo palošiau zombius ar dar ką nors iš šito DLC, tai va, tai šiautautas jam, o šiaip norėjau pakalbėti, ar verta iš viso pirkti DLC per Black Ops 2. Na, mano tas draugas Remigius nusipirko pirmąjį ir trečią DLC. Na, ir iš tikro, tada aš klausiu jo, ko tu multiplayerį beveik nežaidė multiplayer mapą, ir panašiai sako, žaidėjų mažai, aš galvoju, nu jį negali būt, su ko aš MV3 antrą DLC pirkęs ir visą mėnesį buvo pilna tiesiog žaidėjų, tiesiog daug, visą laiką rasdavai gėjimus laisvai ir face-off'ai ir ten kitus visus mapus, tai iš tikrųjų galvojau, kad ir per Black Ops 2 tas pats, o iš tikrųjų situacija visai kitokia, nes prisijungus ryte su DLC gėjimu, na, iš vis nerasi nei vieno, o dieną vakare gal porą gėjimų rasi, tai iš tikrųjų iš 4 multiplayer mapų šitą aplinką sulošiu 4 kartus, kitus 2 mapus po vieną kartą ir vieną mapą iš vis nelošiau, tai na, tik parodo, kad o searchinau DLC gal kokias 2 dienas ir daug kartų searchinau, tai tik parodo, kad DLC per PC iš vis nelošia nieks beveik. Ir, nu, zombius, aišku, nemažai loši, nes zombiai tikrai yra geri, mapas labai kokybiškas ir šiaip daug įdomių dalykų, tai zombių fanam gal visai įdomu, bet pirkti mapaką, tai vien dėl zombių, tai tikrai nemanau, kad apsimoka, taigi iš viso galvoju, kad netgi jeigu season pass'ą pirkina, aišku, žaidėjų tada bus truputį daugiau, bet vis tiek nemanau, kad verta. Pasižiūrėjus į mapus, tarkim, va, kaip šitas, va, iš Black Ops 1 remake'as, tada buvo antram DLC irgi iš Black Ops 1 vienas mapas remake'intas, tarkim, kai MV3 darė, kad terminalą iš MV2 remake'ino, tai jie nemokamai jį padarė, tai aš manau, kad Trejas turėjo tą patį padaryti su šitais mapais, iš tikrųjų padaryti juos nemokamais. Nes, na, tai turbūt būtų vienintelis sąžiningiausias variantas, nes iš tikrųjų senus mapus ir grįžina žaidimą, turėtų būti nemokama, o ne DLC dalis, nes per DLC beveik nes jos neloš.
Tai va, tai mano nuomonė iš tikrųjų pirkti DLC tikrai neverta, jeigu kas ten dvejojat, galvojat pirkti, tikrai nesiūlau, gavau jį nemokamai ir tikrai negaliu net jo pasidžiaugti iš tikrųjų pilnai. Tai va, na aišku, mapai tai gal ir neblogai atrodo, bet tai kad žaidėjų tikrai trūkumas milžiniškas NPC jaučiasi ir iš tikrųjų liūdna ganėtinai, nes na, tarkim, per konsolės tai ten pilna tų žaidėjų, vat per PC taip kaip ir tas community vos nemiręs jau yra tokie va dalykai. Tai va, na kaip matau, šis trikus rinkų jau nemažus, na kaip ir gameplayus neblogas, labai labai stengiausi jum gaut gameplay iš tame mape, nes kaip ir yra vienas mano mėgstamiausių Black Ops 1 mapų, ir neskaitant to, kad aš žaidžiau čia turbūt tik trečią kartą per Black Ops 2, bet iš Black Ops 1 puikiai žinau šitą mapą, taigi nesunku visai buvo lošti. Na ir žaidžiasi jis labai, labai gerai, taip įdomiai iš tikrųjų. Tai va, gal spalvas truputį tokios tamsokas, bet nežinau. Vis tiek neblogai, neblogai atrodantis mapas yra. Tai va. Na tai va, tai kaip ir galiu pasakyti, sekit mūsų kanalą rytoj apie 14 valandą. Na, turėtume paskelbti kokį nors video, dar per Facebook ką nors parašyti, blogiausiu atveju, bet turėtų koks video būti, jeigu streaminsim. Jeigu nestreaminsim, tai turbūt per Facebook paskelbsim, na ir ką. Su jumis buvo ir Miss Life, jeigu patiko šis video, palikite reitingą, pakomentuokit ką nors, pasiūlykit kokių temų ar panašiai, turiu jums be to po kelių dienų kitą DLC mapą gameplayų, tai va, na ir iki kitų susitikimų iš tikrųjų, iki.